Sveiki gyvi. Aš esu Aurimas Perednis, esu žinių radijo žurnalistas ir Laisvės TV laidos Sarginiai šunys vedėjas. Ir mes tęsiam savo valdžios stebėjimą. Civilinio proceso kodekso pataisos. Jo sukaustė žiniasklaidos dėmesį, jo sukaustė visuomenės dėmesį, Seimas buvo užsimojęs prieš vieną svarbiausių demokratijos vertybių žodžio laisvę. Viena vertus turbūt nėra nieko keisto, kad politikai nemėgsta žurnalistų. Kasgi mėgsta tuos, kurie kelia problemas, kurie ieško problemų ir kasgi mėgsta laukti kiekvieną dieną puslapių internetinių ar spaudos puslapių, kuriuose gali pamatyti save ne tokioj gražioj šviesoj. Mes tą suprantam. Turbūt labai sveika, kad visuomeniai ir valstybei, sveikoji valstybei, žiniasklaida nėra mėgiama valdžios. Taip ir turėtų būti. Sveika įtampa tarp žiniasklaidos ir valdžios yra pažangos variklis. Sveika įtampa reikalinga. Tačiau vienas dalykas turbūt labai mus turėtų neraminti. Seimo nariai po šito balsavimo dėl civilinio proceso kodekso pataisų atvirai prisipažino. Vieni sakė, kad jie nesuprato, už ką balsavo, kiti sakė, kad juos išdūrė, treti sakė, kad čia vyksta kažkoks manipuliavimas jais. Kas iš tiesų vyksta parlamente, kaip priimami įstatymai ir kodėl tokie dalykai įvyksta, kai Seimo nariai atvirai sako, kad jie nesuprato, už ką balsavo. Igno Grinevičiaus parengtas reportažas apie tai. Visiems pažįstami herojai – trys paršeliai. Čia jie lėlių teatro herojai. Lėlių, kurios valdomos virvutėmis. Neseniai bandytų priimti, bet prezidentės vetuotų civilinio kodekso pataisų priėmimo procesas parodė, kad Seimo nariais gali būti manipuliuojama panašiai kaip šiomis lėlėmis. Seimo nariai, balsuodami už ar prieš įstatymus, ne visuomet daro tai iki galo atsakingai, mat per posėdį remiantis praėjusio Seimo darbo statistiką, priimami vidutiniškai net 7 įstatymai. Išsamiai susipažinti su jais visais – sudėtinga. Todėl, kaip pavyzdį pasitelkdami civilinio kodekso įstatymo redakciją, aiškinomės, kokios kliūtis Seimo nariams gali trukdyti susipažinti su tuo, už ką balsuojama ir kaip gali vykti manipuliavimas informacija. Manau, kad per greitai svarstymas buvo, nesureagavo siunti visuomenė ir ta pati žurnalistų sąjunga, ar šiaip nevyriausybinis sektorius ir mes negavom tų signalų laiku, kadangi valdantieji labai greitai šitą stūmė, tai tiesiog nesureaguota nei iš opozicijos, nei iš visuomenės ir po to tik tai, kai jau priimta, tada susigaudimo, oho, čia gali būti blogai. Ir vietoj to, kad pataisų autoriai pradžioje pristatytų visuomeniai, padiskutuotų, galų galės spaudos konferenciją, tai jie vat taip bando įkišti į darbotvarkę, po to Seimas priima, po to turi atšaukti ir jeigu atkreipė dėmesį, man teko pirmininkauti tam posėdžiui, Seimas vieningai pritarė jau po to prezidentės veto. Tai kaip čia paaiškinti? Nu, pataisų autoriai, tai čia daugiausia teisėtvarkos komitetas šiek tiek negražiai pasielgė, man taip atrodo. Civilinio kodekso pataisų priėmimo atveju pirminės ir didžiausia atsakomybė už tai, kaip virvutės bus tampamos rengiant įstatymo projektą nešęs komitetas, buvo socialdemokrato Juliaus Sabatausko vadovaujamas teisės ir teisėtvarkos komitetas. Politikos ekspertai neslepia, kad Seimo nariai neretai linkia pasitikėti kolegų nuomonę ir jų pateikiamą informaciją. Bet kartu tai yra ir didelė gėda, nes jeigu Seimo nariai prisipažįsta, kad jie nesuvokė, už ką balsavo, tai tada kyla klausimas, kaip jie skirsto savo darbo laiką, ar jie iš tikrųjų gali pasitikėti savo kolegomis, kurių nuomonę pasikliauja, ir kas kaltas dėl viso šito nesusipratimo. Tai, na, aš tikiuosi, kad tokie precedentai vers ir Seimo narius žymiai atidžiau sekti, ypač opozicijai, sekti tuos įstatymų projektus, kurie yra teikiami balsavimui. Teisės ir teisėtvarkos komitetas pateikęs, apsvarstęs ir galiausiai pasiūlė Seimui, kad šis priimtų civilinio kodekso pataisą, sako, jog parlamentarai turėjo visą reikiamą informaciją apie pakeitimus. Aš suprasčiau galbūt, kad naujokai, nežino visų procedūrų ir visi dokumentų, kuries pristato komitetai prieš svarstymą, prieš priėmimo procedūrą. Tačiau senbuviams tai tikrai žinotina ir ypač senbuvis Pilmėnas, manau, kad viešai apsijuokė pasakydamas, kad nebuvo informuotas, nes komitetas visą informaciją pateikė savo išvadoje, kuri svarstoma viešai komiteto posėdėje ir kuriame yra išsakyti visi argumentai prieš, argumentai už
Rekomendacijas rengiant įstatymus galima gauti ne tik Seimo viduje. Tam pasitelkiamos ir srityse, kurias liečia įstatymas veikiančios organizacijos. Bet ir čia yra vietos žaidimams. Didžiausia kontroversija priimtoje, po to vetuotoje civilinio kodekso pataisų redakcijoje sukėlė šeštoji jos dalis. O tiksliau tai, kad balsavimui pateiktame projekte nebeliko nė žodžio apie civilinės atsakomybės išimtį, taikoma, jeigu tikrovės netitinkančius duomenis apie viešą asmenį bei jo valstybinę ir visuomeninę veiklą paskelbęs asmuo, įrodo, kad jis veikia sąžiningai, siekdamas supažindinti visuomenę su tuo viešu asmeniu ar jo veikla. Šio pataisimo, sako nežinojusi ir žurnalistų etikos inspektorė. Tai dėl pirmos dalies pakeitimo situacija mums buvo žinoma ir mes taip pat teikiame siūlymą, tai yra žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba teikė siūlymą dėl pirmos dalies pataisų ir buvo teirautasi mūsų nuomonės, tai buvo pritarimas, o dėl šeštos dalies mūsų nuomonės nebuvo klausti ir mes lygiai taip pat kaip ir visa visuomenė sužinojom apie tokią pataisą po to, kai jau Seimas balsavo dėl pritarimo. Nors čia vėl Teisės ir Teisėtvarkos komitetas teigia, kad ir inspektorės atstovai buvo informuoti apie visus reikiamus pakeitimus. Ką reiškia nebuvo informuoti? Nors tikrai dabar nebesiginčiuosiu su jumis, tiesiog reikia man pasižiūrėti, ar jinai nedalyvavo tose svarstymuose. Ir tada aš tikrai galėčiau pateikti dokumentiškai įrodymą, kad tai yra netiesa. Dabar aš nesiginčysiu. Kadangi, sakiau, tai yra testinis dalykas, civilinio kodekso atsiradimas yra pasiekmė baudžimo kodekso priėmimo. Baudžimo kodekso priėmimo svarstymuose daugelį svarstymų dalyvavo tiek inspektoriaus atstovai, tiek visų žiniasklaidos priemonių atstovai. Prezidentės vetavimui pritarė 87 Seimo nariai, o 18 norėjo pataisas apsvarstyti iš naujo. Pasak Teisės ir Teisėtvarkos komiteto, toks staigus apsigalvojimas nėra naujas reiškinys Seimo salėje, bet tai rodo jau kitas problemas. Turbūt tik sprendimai orientuoti į tinkamą įstatymų turinio komunikavimą ir pačių Seimo narių budrumas ateityje gali apsaugoti Seimą nuo atsidūrimo lėlių vaidmenyje. Rinkimuose varžosi ne tik tai partijos, kandidatai, įvaizdžiai, lyderiai, bet ir labai dideli pinigai. 7 milijonai eurų tiek partijos išleido praėjusiems Seimo rinkimams. Viskas būtų neblogai. Partijos nori įgyti konkurencinį pranašumą, sutelkti dėmesio sau, pirkti žiniasklaidą, pirkti dėmesį. Bet tas 100 000 dėžutėj, kažkaip pasimaišė ta dėžutė, prasidėjo bylos tiek prieš liberalus, tiek prieš kitus buvusius Seimo narius ir kažkaip naikinasi tas pasitikėjimas piliečių politinė sistema kitom partijom. Mes pažvelgiam akiliau į tuos 7 milijonus eurų, ką partijos už tai pirko, kiek joms kainavo mandatas ir kaip jos išleido tuos pinigus. Igno Grinevičiaus reportažas apie tai. Turgelis. Čia išdėstytos prekės pigesnės nei vidutiniškai partijai kainavo vienas mandatas, bet sudėję visų prekių vertę galbūt ir gautume daugiau nei 50 000 eurų. Nors už vieną mandatą paklotos sumos anot vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininko buvo įvairios. Kainos yra ganėtinai skirtingos ir, sakykime, jeigu partija gavo tik tai 2 mandatus, čia darbo partija, tai jei ta mandato vertė yra nepalyginamai didesnė negu, sakykime, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungai, kurios mandato vertė, nors jie išleido per 1,2 milijono litų, bet 54 mandatai, 22 000 eurų. Taip sako Zenonas Vaigauskas. Vidutiniškai kiekvienas kandidatas rinkiminiai kampanijai išleidžia tiek, kiek kainuotų 1000 turgelyje parduodamų kumpių. Klausite, iš kur jie gauna tiek pinigų? Šaltiniai yra keli. Pirmiausia, partijos lėšos, kurios susikaupia dažniausiai iš narystės mokesčio, o didžiausia dalį partijos turimų pinigų sudaro valstybės biudžeto dotacijos. Biudžeto dotacijos priklauso nuo to, kiek partija gauna rinkėjų balsų per paskutiniuosius rinkimus. Seimo, Europos parlamento, prezidento rinkimai neskaičiuojami, o savivaldybių tarybų rinkimai skaičiuojami tik iš dalies, neskaičiuojami yra mero rinkimai, jeigu partija kelia meras. Nu, reiškia, ir partijos keltų kandidatų. Suskaičiuojami visi balsai, kiekvienas balsas įvertinamas yra tam tikra pinigų suma, kiek biudžete yra tų pinigų skiriama, ir pagal tai partijos pasidalina tos proporcingai balsams lėšas. Kitaip sakant, kiekvieno rinkėjo balsas partija iš esmės lemia tam tikrą pinigų sumą, kad jinai gaus per eilę metų dotaciją. Kitų finansavimo šaltinių gali būti fiziniai asmenys, bet jiems keliami reikalavimai. Negali kiekvienas pilietis aukoti tiek, kiek širdis geidžia.
Pirmiausia, privaloma deklaruoti metinės pajamas, aukojimo suma negali viršyti 10% praėjusių metų gautų pajamų. Apie tai, kaip užtikrinamas aukojimo skaidrumas, kalbame su Valstybinė mokesčių inspekcija. Vertinam aukotojų, tie, kurie aukojo, pajamų pačių atitikimą jo turimam turtui ir išlaidoms. Tai yra, ar jo pajamos, kiek jisai aplamai turi pajamų, yra teisingai apmokestintos ir yra iš vis apmokestintos. Ir jeigu nustatoma rizika, kad, sakykime, yra kažkokių klausimų arba neaišku, iš kokių šaltinių tos pajamos atsiradė, auka pakankamai didelė, o asmuo ten pajamų turi labai mažai, tai tais atvejais atliekami kontrolės veiksmai. Anot kontrolės departamento direktoriaus pavaduotojos Eglės Ramanauskinės, kadangi jau 6 metus juridiniai asmenys negali tapti partijų finansavimo šaltiniais, rinkimų metu neskaidrių atvejų pasitaiko vis mažiau. Paskutinis, trečiasis pinigų šaltinis gali būti kandidato lėšos. Jeigu kandidatas pats save kėlėsi, tai tada į valstybės biudžetą tie pinigai, nes specialioji kandidato sąskaita yra speciali, jos nes antstolis negali netgi areštuoti skirtas, ir jinai yra tik tai rinkimų kampanija. Jeigu, sakykime, tam kandidatui kažkas, kiti rinkėjai suaukojo didesnę pinigų sumą, tai ta pinigų suma, kuri nepanaudojama rinkimų kampanijai, arba į partijos biudžetą, arba į valstybės biudžetą. Kandidatas negali iš rinkimų pats savo uždirbti. Tikina Zenonas Vaigauskas. Kai kurie kandidatai aukojo gausiai. Ramūnas Karbauskis nepagailėjo 15 tūkstančių eurų, o antrų daugiausiai aukojusių kandidatų tapo 125 numerių valstiečių sąrašiai rašytas Kestas Pudys, surinkęs ir paukojęs 14 tūkstančių eurų arba beveik 1/3 savo metinių pajamų bei 1/5 viso turimo turto. Čia jei neskaičiuotume 13 tūkstančių eurų, vos 1000 mažesnės nei auka rinkimams paskolos. Per praėjusius rinkimus partijos didžiausią finansavimą gavo iš valstybės biudžeto, mažiausiai pinigų surinko iš fizinių asmenų. Iš viso tai siekė beveik 6 milijonus eurų. Prieš 4 metus kandidatavę politikai turėjo daugiau nei 500 000 didesnės pajamas. Tiesa, tuomet ir pretendentų į Seimą buvo daugiau. 1927 lyginant su 1461 šiuose Seimo rinkimuose. Šiemet savuosius pretendentus pigiausiai Seimą delegavusiems valstiečiams liko ir daugiausiai skolų – beveik 1 000 000 eurų. Rizika pasiteisino, partija galės padengti įsiskolinimus, naudodamasi po sėkmingų rinkimų laukiančiomis gausiomis valstybės dotacijomis. Anot ryšių su visuomenė agentūros idėja prima direktoriaus Pauliaus Tamulionio, tokia rizika visiškai suprantama, mandato kaina nėra tai, ką partijos skaičiuotų dar prieš pradėdamos kampaniją. Kai partijos vedlys ar ne, ten valdo milijardinį verslą, pasiskolinti 1 000 000 eurų jo partijai, ar ne, tai galbūt nėra didelė problema, ar ne, jeigu tu valdai tokį kapitalą, tavo partija pasiskolė 1 000 000 eurų, tai tau tai nesukelia daug įtampos matyti, ar ne, tu galvoji, kad kažkaip tai po to išspręsim, ar ten kažkaip gausim dotaciją, perkredituosim, kažkokį rasim būdą. Kitu atveju, jeigu kokio Puteikio Kristupo junginys pasiskolintų 1 000 000 eurų, tai tiem žmonėm būtų didelių bėdų matyti po to. Tai čia skirtinga situacija. Manau, kad partijos tikrai neplanuoja, kiek kainuos mandatas, jos planuoja eiti rinkimus ir juos laimėti tiek, kad dalyvautų valdančioji daugumoj. Nes tada, kai esi valdančioji daugumoj, tada tavo mandatas yra vertas kažko tai. Tada tu gali priimti sprendimus, tu gali spręsti, tu gali daryti įtaką, ar ne, kuri yra tai, dėl ko į rinkimus ir einama. Tai mandato kaina, manau, kad paaiškėja po rinkimų matematiškai išvedus, padalinus, išleistą sumą iš gautų mandatų skaičiaus, ir tai yra tokia post factum ataskaita, kurią paskui galima įvertinti, kam pigiausiai kainavo rinkimai įvertinus rezultatus, kam brangiausiai. Rinkimų kampanijai sukauptą biudžetą partijos beveik be išimčių naudoja pagalbą pasitelkdamos ryšių su visuomenė agentūras. Per šiuos rinkimus politikai kaip reklamos platformas visų pirma rinkosi spaudą, panašios sumos atiteko ir išoriniai reklamai bei reklamai televizijoje. Ir nors atrodo, kad gyvename išmaniajame amžiuje, internetui nubirėjo vos 10% partijų reklamai skirtų pinigų. Tas pats Paulius Tamulionis ir Lietuvos socialdemokratų partijos rinkimų štabo vadovas Algirdas Sysas bei liberalų sąjūdžio atsakingasis sekretorius Renaldas Vaizbrodas teigia, kad dažniausiai partijos internete tiesiog neranda savo tikslinės auditorijos arba orientuojasi informacijos kokybę, bet ne kiekybę. Partijos kaunasi dėl elektorato, labiausiai paveikiamo elektorato. Tai manau, kad ir specialistai tai patarė, ir pačios partijos, jų žmonės supranta, kad daugiausiai paveikiamas elektoratas yra mažiau išsilavinęs elektoratas, kuris yra regionuose, kuris skaito regioninę spaudą, kuris žiūri televiziją, kuris mato lauko reklamą, skaito galbūt tos bukletus, krajutės,
O tie, kurie yra internete, tai yra jaunesni, labiau išslavinę, labiau progresyvus, labiau liberalų matyt rinkėjai ir jų nuomonę sunkiau paveikti, tai, tai dėl to koncentruojasi tas tradicinius, tuos tradicinius kanalus, kaip pasiekti tą labiausiai paveikiamą auditoriją. Tu gali ir visą biudžetą į internetą patalpinti, bet jeigu tavo rinkėjai skaito laikraščius arba žiūri LNK arba kitą televiziją ar Lietuvos televiziją, tai na, tas rezultatas bus žiauriai brangus ir gausi labai mažai mandatų. Tai vis tiek reikia pirmiausia ugdyti savo rinkėją vienokį ar kitokį, kurioj terpė jis daugiausia būna, veikia, stebi, bendrauja ir tada taip ir veikia dirbti. Biudžeto dydis nebūtinai generuoja geriausią rezultatą. Tai yra, tu gali investuoti beprotiškus pinigus, tuos, kuriuos dabar dedi į televiziją, į Facebooką, į socialinius tinklus ir nepasiekti to didžiulio skirtumo rezultato prasme. Todėl, ką mes užsitikriname šioje rinkimų kampanijoje, tai bazinį matomumą, ne perteklinį, bet bazinį matomumą televizijoje, tada tam tikrą matomumą lauko reklamos eteryje ir didesnį matomumą internete. Bet tam reikia skirtingų lėšų. Ir šiuo atveju dėl to internetas atrodo lyg ir nedaug užima biudžeto dalį, nedidelę biudžeto dalį, bet iš tikrųjų indėlio prasme, susitelkimo prasme, tai mums daug ką reiškia. Grįžkime prie agentūrų. Nors joms skiriamos išties nemažos lėšos, pavyzdžiui, valstiečiai, liberalai ir tvarkiečiai pasirinktų agentūrų konsultacijoms skiria daugiau nei bet kam kitam, politikai ne visuomet klausosi konsultantų patarimų. Tam, kad pasiekti rezultatą, reikia vykdyti piaro siūlymus, na, laikytis tam tikros tvarkos. Bet jeigu tu galvoji, kad tu geriau žinai negu peras, tai joks peras nepadeda. Ir turbūt todėl, kad partijos kartais įkiša savo trigrašį, jų išlaidų eilutėse atsiranda įdomių įrašų. Štai tvarka ir teisingumas. Uždarai akcinei bendrovei Pūkas partija skyrė per 21 tūkstantį eurų, o Kęstutis Pūkas vėliau būtent su šia politinė jėga pateko į Seimą. Gal reklama Pūkė buvo populiari tarp visų partijų? Taip teikti būtų sunku, kadangi ši žiniasklaidos priemonė per rinkimus uždirbo vos daugiau nei 29 tūkstančius eurų ir beveik 3 kart daugiau pajamų gavo iš tvarkos ir teisingumo nei iš visų kitų partijų kartu sudėjus. Darbo partija dėl nevieningos rinkimų strategijos susilaukusi kritikos net iš savo buvusio lyderio Viktoro Uspaskicho sugebėjo pasinaudoti net 5 skirtingų reklamos studijų ar ryšių su visuomenė klausimais konsultuojančių įmonių paslaugomis. Viena jų 16515 eurų gavusi mažoji bendrija Pergalės strategija, kurios veikla internete įvardyjama tiesiog kaip kita veikla. Tėvynės sąjunga taip pat gali pasigirti dirbusi su nemažu kiekiu komunikacijos specialistų, kad ir su AR agentūra, kuriai sumokėjo per 10 tūkstančių eurų ir apie kurios vadovą ar pačios įmonės veiklą rasti informacijos internete neįmanoma, išskyrus tai, kad įmonė registruota 2008-aisiais ir užsiima scenos pastatymais. Liberalų sąjungų rinkimų lėšos gan įdomiai pasiskirstė tarp televizijų. MG Baltic valdomai LNK grupiai partija skyrė 2/3 daugiau lėšų nei TV3. Renaldas Vaizbrodas teigia, kad tai nieko bendro su partijos korupcijos istorija neturi. Tai, kas vyko praeityje sąsojai su Eligijaus Masiulio byla, na, aš esu įsitikinęs, kad teisėsauga ras visus atsakymus ir visuomeniai bus pateikti jie. O mūsų partijos šiuose rinkimų kampanijos pasirinkimai neturėjo jokios įtakos visi šie procesai. O mes tikimės, kad jaudinamės be reikalo ir kad visi rinkimų kampanijos metu vykę procesai, bei netgi sandoriai su įmonėmis iš pirmo žvilgsnio nevykdančiomis jokios ypatingos veiklos, yra skaidrus, o partijoms paslaugos buvo suteiktos ir jos neišmetė pinigų iš šiukšlių dėžę. Na ką, žvelgiam į tai, kas vyksta Seimo posėdžiuose. Viena svarbiausių Seimo narių funkcijų yra įstatymų leidyba, dalyvavimas įstatymų leidybos procese. Kokybiškas dalyvavimas, posėdžių lankymas, kartais atrodo, kad tai nėra toks jau labai reikšmingas dalykas, ypač mūsų Seimo nariams. Mums atrodo, kad tai yra itin svarbus dalykas, todėl tie, kas nedalyvauja Seimo posėdžiuose, turi turėti labai rimtą priežastį tam. Mano kolegė Akvilė Naginionytė pasižvalgė po Seimo salę, pasižvalgė po Seimo narių posėdžių lankymo statistiką ir pasakys, ką jį ten atrado.
Seimo posėdžių salė yra viena iš vietų, kurios lankymas rekomenduojamas. Tačiau be itin svarbios įstatymų leidybos funkcijos, parlamentarai turi ir kitų užduočių. Nors 10-asis Seimo statuto straipsnis nurodo, kad Seimo narys privalo dalyvauti Seimo posėdžiuose, tam, kad jis sulauktų sankcijų, turi praleisti daugiau kaip pusę posėdžių, kuriuose vyksta iš anksto numatyti balsavimai. Gan liberali lankymo tvarka seimūnams suteikia lankstumo renkantis prioritetus. Problema didžiausia turbūt ta, kad žmonės, rinkėjai labai pyksta dėl šito dalyko, nes aš suprantu tą poziciją, kad galvoja žmonės, pavyzdžiui, negali netėti darbą, ar ne, ten, arba kažkur dinkti darbo metu ir už tai gausi kažkokias nuobaudas. O kodėl Seimo nariam maždaug viskas leidžiama, nes jie neturi nieko virš savęs, ne, jie patys savo yra valdžia. Tai čia šitą aš matau didelę problemą. Bet dėl paties to lankymo, aš manau, kad čia problema truputėlį netgi yra kitokia. Iš tikrųjų, kad mūsų parlamentas išleidžia daugiausiai įstatymų visoje Europoje. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad darbotvarkės yra labai perkrautos. Ir kad tie įstatymai dažnai būna tokie labai techninio pobūdžio. Ir iš tikrųjų, klausimas, pavyzdžiui, Seimo narė, ne, jeigu jam yra pasirinkimas, ar sėdėti ten daug valandų posėdėje, kur iš esmės apie nieką, kur yra tik techniniai klausimai sprendžiami, ar iš tikrųjų nuvažiuoti pas rinkėjus, kai jie prašo, kad atvažiuokite, mums čia labai svarbus renginys atidaryti, ar ne? Ir tu atsiduri iš tikrųjų tokioje dilemoje, nes kas yra svarbiau, ar svarbiau yra atstovavimas, ar svarbiau yra ta įstatymų leidyba. Ir aš visai netgi galėčiau pateisinti tokį Seimo narį, kuris iš tikrųjų nuvažiuoja geriau pas savo rinkėjus, arba tarkim netgi ir sėdi kabinete ir iš tikrųjų kažką kūrė, sakykime, kažkokį naują įstatymo projektą. Tiesa, riba tarp laiko išnaudojimo kitam su parlamento pareigomis susijusiam darbui ir posėdžio nelankymo tam, kad būtų galima užsiimti kitą norimą veiklą, yra slidi. Žmogus pats apsisprendžia, kas yra svarbiau. Nes tą įstatymą kažkokį techninį priims ir, sakykime, ir maža grupelė žmonių, ar ne, ten nebūtinai visi turi sėdėti. O jeigu tu per tą laiką gali kažką geresnio padaryti, tai gal visiems būtų tik geriau. Bet yra kitas momentas, kad yra tokių, kurie piknaudžiauja, kurie nedaro nei to, nei no, o iš viso kažkur išvažiuoja ir atostogauti ar dar kažką. Ne? Tai va tie sugadina visą reikalą, kad tada mes neduodam tokio pasitikėjimo kredito tiem Seimo nariam ir juos priverčiam tiesiog bukai tenai sėdėti toj Seimo posėdžių salėje. Todėl tuo, kokius kelius mina posėdžiuose nepasirodė Seimo nariai ir toliau domėsimės kiekvienoje laidoje. Gruodžio mėnesį įsiskyrė 6 parlamentarai. Užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius neatvyko į 8 posėdžius. Tenka derinti, tai dabar, kaip būnu ir šiandieną, sakysime, aš jau 2 kartus buvau Seime ir kiek galiu tengiuos dalyvauti, bet iš tikrųjų vis tiek pagrindinis darbas yra tikrai gan atsakingas ministro darbas ir jame ar taip jau yra, kad labai daug kelionių. Per tą laiką dabar aš tikrai labai daug atsisakiau, nes mes derinom vyriausybės programą su parlamentu, tai aš tikrai neišvykau gal kokias 4 išvykas per tą laiką, bet vis tiek per tą laiką irgi buvau ir Abu Dabi buvau, pavyzdžiui, kur buvo gal rimtas Arabų pasaulio saugumo forumas, arba, sakysim, Briuselį vis tiek pavyko ištrūkti, nors vienam vakarui diskusija NATO užsienio reikalų ministrų. Buvo geras vizitas, iš tikrųjų svarbus Jungtinėje karalystėje su Borisu Johnsonu ir su labai plačiai su žiniasklaida, iš tikrųjų. Tai vat per tą laiką, ką dabar bandau atsiminti iš to laikotarpio, kurio dar netaip daug praėjo, iš tikrųjų. Bet iš tikrųjų, na, reikia derinti, kiek tai yra įmanoma ir stengsimės tą daryti. Atlyginimą už Seimo nario darbą negaunu, aš gaunu atlyginimą už vyriausybės nario darbą, bet tai nereiškia, kad aš neturiu kreipdėmėsi. Bet tie, kurie turi vienintelę darbo vietą, tai be abejo turi kreipdėmėsi į posėdžių lankomumą. Yra buvę praeitos kadencijos į pabaigą, pamenu, būdavo pustuštė stalė, būdavo net per vyriausybės valandą vyriausybės narių daugiau negu Seimo narių salėje. Tai žinoma, Tai nėra ne tai, kad nepagarba būtų, bet iš tikrųjų galbūt ir ne savo pareigų nevykdymas. Konservatorius Emanuelis Zingeris praleido 6 posėdžius, kaip atsteigė dėl veiklos susijusios su užsienio reikalais. Parlamentaras yra delegacijos į Europos tarybos parlamentinę asamblėją narys. Mano tiesioginės pareigos susijusios su užsienio veikla, labai daug oficialių susitikimų, kurie vyksta ne Seimo pastate. Mano veiklos pobūdis yra susijęs su tiesioginiam pareigybėm. Pareigos yra susijusios su užsienio veikla, kiek dešimtmečių jūs galite atsiversti. Jeigu žinau, kiek jums, kokia amžiaus jūs esate, bet jūs atsimenat nuo sąjūdžio laikų, aš esu atsakingas už užsienio reikalus. Valstiečių frakcijos atstovas Valerijus Simulik praleido taip pat 6 posėdžius. Jis ir tvarkietis Kęstutis Barkevičius Seime nepasirodė gruodžio 13, 15 ir 16.
Kolegos buvo išvykę į Baltijos asamblėjos ir Guam parlamentinės asamblėjos sesiją. O, komandiruoti kur buvau? Taip, komandiruoti yra valdybos, sprendimas, ką komentuoti? Valstiečiai Audrys Šimas bei Arvydas Nekrošius į Seimo posėdžius taip pat neatvyko po 5 kartus. Priežastis buvo nedarbingumo lapelis. Nuo praeito trečiadienį iki vakar dienos turėjom nedarbingumo lapelį. Ir tai turi užfiksuoti, yra, manau, Seime yra viskas elektroniniu būdu pateikti. Tiek. Priežastys, nors kai kurios aiškinamos lengvai miglotai, visgi labiau panašius į Seimo nario veiklos diversifikavimą nei darbo vengimą. Naujasis Seimas panašu dar neįprato piknaudžiauti galimybę nelankyti posėdžių. Nors senesni Seimo nariai mena tušias sales, šios kadencijos seimūnai gruodžio mėnesį tiesioginę savo pareigas atliko noriai. Posėdžiai vidutiniškai pritraukdavo po 131 Seimo narį. Laidos pabaigoje noriu aš jums visiems padėkoti, mus mėgstantiems, mus kritikuojantiems. Kaip sakė Linkolnas, kritikas yra geriausias tavo mokytojas, man atrodo, tai labai svarbu. Ypač tiems, kurie mums padeda, savanoriams, kurie savanoriškai skiria dalį savo laiko padėti mums kokybiškiau padaryti savo darbą. Mes stengsimės ir toliau stebėti, tyrinėti, stengsimės atlikti savo darbą sąžiningai ir stengsimės padaryti tai, kad valdžia netitrūktų nuo žmonių. Pats blogiausias dalykas, kas gali atsitikti, valdžia pradeda galvot, kad virš jų tik mėlynas dangus. Virš jų dar Lietuvos visuomenė, kuri juos stebi, juos analizuoja, juos kritikuoja ir stengiasi padaryti taip, kad jie dirbtų jai. Visiems laimingų 2017-ųjų, susitiksim po 2 savaičių. Ši ir kitos Laisvės TV laidos kūriamos žiūrovų lėšomis. Prisidėk prie kokybiško turinio ir tu paremk Laisvės TV patreon.com platformoje.